su pirmaja Auris karta Toyota nusprendė pakeisti Corolla hatchbackus. O štai čia yra antroji Auris karta. Tai yra ekonominės klasės automobiliai, gaminami tiek su hatchbacko, tiek su universalo kėbulais. Nors ir tai yra pakankamai kompaktiškas automobilis, viduje įsitaisyti tikrai paprasta. Tai turime ir reguliuojamo aukščio sėdynę, ir taip pat labai plačiai reguliuojamą vairą. Beveik visi antros kartos Toyota Auris turi daugiafunkcinį vairą, ant jo suprojektuoti mygtukai spaudžiami labai patogiai. Taip pat kai kurie modeliai turi ir štai tokią apdailą, kuri ir atrodo gražiai, ir liesti ją yra pakankamai malonu. Šio modelio viduje yra daug daiktadėžių, tai tikrai rasite kur pasidėti daiktus. Centrinė daiktadėžė yra labai gili, taip pat telefoną galima pasidėti štai šioje vietoje prie pavarų perjungimo svirties, o vandens buteliukas tilps arba šiuose puodelių laikikliuose, arba giliose durų kišenėse. Užvedus šio automobilio variklį, maždaug 5 sekundės tenka palaukti, kol įsijungs liečiamas ekranas. Jisai veikia pakankamai sklandžiai, štai į mygtukų paspaudimus reaguoja iškart be jokio uždelsimo. Ir taip pat verta paminėti, kad pasirinkus atbulinę pavarą turime galinio vaizdo kamerą. Sėdint paskui vidutinio ūgio vairuotoją, tai tiek kojoms, tiek galvai turime šiek tiek vietos, tačiau aukštesnio ūgio keleivis gali skūstis vietos trūkumu. Per vidurį apačioje praktiškai neturime jokio laiptelio, todėl net ir šioje vietoje sėdintis žmogus turės kur pasidėti savo kojas. Taip pat reikia paminėti, kad turime štai tokį porankį su dviem puodelių laikikliais. Ir vandens buteliuką taip pat galima įsidėti į durų kišenės, nors ir jos nėra pačios patogiausios. Antros kartos Auris hatchbackai turi vidutinio dydžio bagažinę, tačiau vežant didesnius daiktus galima išimti štai šias dvigubas grindis, išimti štai šias detales ir turėsite tikrai daug vietos. Dvilitriniai dizeliniai varikliai. Šie varikliai statomi ne tik į mažuosius automobilius, bet ir didesnius, kaip ir Toyota Avensis. Problemos yra standartinės, galbūt reikėtų paminėti tai, kad pasitaiko gedimų su galvos tarpinėmis. Pravažiavus didesnį kilometrų skaičių, remontas nėra pigus, bet jį atlikus galima džiaugtis automobiliu ir variklio ekonomija, trauka. Dėl važiuoklės. Toyotos važiuoklė yra pakankamai gera. Pašalinių garsų neturėtų būti ir juos išgirsti pakankamai sunku, nes jų tiesiog beveik nebūna. Reikėtų paminėti apie stabilizatoriaus įvarės, kurios įsidėvi, remontas nėra brangus. Stabdžių sistema yra gan paprasta, nieko sudėtingo. Reikėtų galbūt dažniau pasinaudoti rankiniu stabdžiu, nes tos pačios kaladės stabdo tiek rankiniu, tiek ir kojiniu. Tai reikėtų nepamiršti rankinio panaudoti, nes būna kojelė užstringa ir dažniausiai gręsia suporto arba perrinkimu, arba keitimu. Elektronika automobilis nėra tiek daug turintis elektronikos, kaip kiti automobiliai, kaip BMW, Mercedes'as ar ten Renault, sakykim. Jis yra gan paprastas, todėl pasitaikančių bėdų yra mažai. Galbūt iš elektronikos, jeigu tai galima pavadinti parkavimo davikliai, pasitaiko laidai ar nutrūksta, ar būna pažeidžiami korozijos. Tai vat tokie paprasti maži dalykai, kuriuos galima tikrai nesunkiai ir pakankamai pigiai suremontuoti. Variklio elektronika yra gera, didelių problemų neturi kelti. Paprastas, geras, ekonomiškas automobilis.